Taip, atliktas darbas, pavyzdys. Taip, tai turime pavyzdį būtent šio atlikto darbo ir matome, yra santvaros schema, mastelis 1:100, tada turime pagrindinį vaizdą, vienetinės siūlės, sužymėti tagais arba žymomis būtent elementai, nubraižytos ašis, pjūvio žymėjimai, tada papildomi komponentai varžtai įterpti, trūkio linijos suformuotos ir schematiškai pavaizduotos virintinės siūlės. Pagal standartą, man rodos, pačių virintinių siūlių nebevaizduojame, bet tiesiog šiuo atveju patogu užsibrėžti ir matyti, kur ta virintinė siūlė turėtų būti. Toliau pjūviai atlikti, taip pat detalizuoti su dvimačiais komponentais. Ir šiame pavyzdyje mes turime ir trimatį aksonometrinį vaizdą. Tai šiuo atveju santvara buvo suformuota naudojant trimatį formavimo būdą. Tai galimi, kaip minėjau, du būdai, arba trimatis, arba dvimatis, arba kombinuotas. Ir suformuoti žiniaraštį, plieninių sijų žiniaraštis, plieninių plokštelių žiniaraštis ir plieninių elementų žiniaraštis. Ir tvarkingai užpildoma lentelė. Taip, tai dabar pabandysim pasinaudoti ruošiniu, kuris įkeltas į Trimble Connect. Taip. Ir tada užduotis, atliksim užduotį, taip, kurią mes čia galime atlikti. Tai ties pirmą užduotį pabandysim padirbėti. Taip, tai šiam tikslui galime naudoti ruošinį ir šiuo atveju mum reikalingas bus dvimatis vaizdas, drafting view. Galim pasirinkti mastelį, pavyzdžiui, 1:10. Ir jame atliksim braižymo veiksmus. Taip pat galimas ir kaip alternatyvus variantas pasinaudoti trimačių modeliavimo ir suformuoti trimatį objektą. Tai šiuo atveju, jeigu mes turime santvaros schemą, tai santvarai braižint naudoju plieninius įrankius, kurie yra steel dalyje, tai šiuo atveju formuojamos varžtai, vienetinės siūlės ir apkarpimai įvairūs, o pati santvara formuojama su įrankiu tras. Užsikraunamas santvaros variantas arba santvaros schema, tai šiuo atveju einu insert, load family. Tai UK pasirinkta ir šiuo atveju keliauju structure trusses ir ieškau santvaros schemos, kuri atitiktų mano variantą. Nu, kažkas panašaus į šį variantą. Spaudžiu load. Taip, galiu išsitrinti papildomus lygius, kurių man šiuo atveju nereiks. Galiu išsitrinti masę ir pasilikti tik tai konstrukcinį lygį.
ir architektūrinį lygį konvertuoju į konstrukcinį lygį tada. Ir pakeičiu žymą S structure. Taip, ir tada susikuriam planą, view, structure plan. Tai čia turime dar keletą šiukšlių paliktų, galima jas pritrinti. Taip, ir keliauju structure, truss ir tada tiesiog nusibraižau santvarą. Taip, tai vat turiu santvarą. Tai pasižymėjus santvarą keičiami jos parametrai, aukštis, ilgis, plotis ir taip toliau. Ir tada keičiami edit type, galima keisti, kokie profiliuočiai keliauja į santvaros viršutinę dalį, apatinę dalį. Turime santvaros schemą ir tiesiog keičiam atitinkamai reikiamą profilį. Pasirenkam iš sąrašo, jeigu sąrašo nėra, užsikraunam reikiamą profiliuoti ir tada suformuojame trimatį santvaros variantą. Tai čia, kaip minėjau, galimas alternatyvus variantas. Tai dabar kaip pasidaryti šį santvaros variantą tiesiog rankiniu būdu kaip AutoCAD. Tai kaip minėjau, susikuriam drafting vaizdą, išjungiam ruošinį, mastelį pasirinksiu vienas, tarkim, prie 100 ir užrašau pavadinimą santvaros schema. Ir tada keliauju į annotate įrankius ir tiesiog su linijomis, detail lines ir braižau reikiamą santvaro schemą. Iš sąrašo pasirenku atitinkamą linijos tipą. Tai linija bus šiuo atveju ištisinė, continuous, ir linijos storis pagal ISO standartą turbūt turėtų būti santvarai 0,5. Tai linijų storius ir kitus reikalavimus linijoms galite rasti planeryje arba standartuose ir pasižiūrėt, kokį linijos tipą reiktų naudoti kokiam elementui. Keliauju į planą, sutraukiu visus elementus, atsidarau standartų skiltį ir pasirenku linijos. Ir čia vat parašyta linijos numeris 01.1, siauroji ištisinė linija, plačioji ištisinė linija 01.2. Tai mano atveju labai plati ištisinė linija, tai gal net labai plačiai naudot 01.3, tai šiuo atveju pasižymiu liniją ir 01.3. Tai šiuo atveju storis yra 0,25, 0,35, 0,5. Tai galim pasirinkti, tarkim, 0,25. Dar reikia pasitikslinti šiek tiek. Tai yra keletas pavyzdžių pateikta. Taip, santvaro šiandien nematau. Tai turbūt reiktų vadovautis šią lentelę. Taip, linijų grupės. Tai naudojam grupę linijų 0,25.
Tai siauroji linija bus 0,13 mm, plačioji 0,25, labai plati 0,5. Tai reiškia, trys linijų storiai gali būti. Tai šiuo atveju linijos storį pasirinksiu labai platų, tai bus 0,5. Taip. Ir dabar tiesiog rankiniu būdu nusibraižau. Pagal schemą, taip, schema tokia. Taip, kiek čia tų tarpatrimų? 1, 2, 3 smaigai, 1, 2, 3 smaigai. Taip, ir dabar susidedu pagrindinius matmenis. Ir dar reikia nusibraižyti ašinę liniją. Tai Detail Lines pasirenku ašinę liniją, tai ašinę liniją naudosiu center linijos tipą ir linijos storis dabar reikia pasirinkti arba turi būti 0,25 arba 0,125. Tai vėl keliauju į standarto reikalavimus ir žiūriu. Taip, ašinė linija, plačioji ilgų brūkšnių su taškinė linija, kertančioji plokštuma, tai ašinės linijos, tai bus 0,4.1, 0,4.1, taip, siauroji ilgų brūkšnių su taškais linija, siauroji. Plačioji siauroji linija, tai storis linijos bus 0,13, jeigu neklystu. 4,1. Ašinės linijos. Taip. Tai pasirenku tada siaurąją liniją. Bus center 0,125, bus apvalinis 0,13 ir nubrėžiu. Ašinę liniją. Tai. Ir tiesiog pratempiu elementus iki reikiamos padėties, iki susikirtimo. Ir liko tiesiog galima iš karto padaryti ir dublikatą, kad turėt visą santvaros vaizdą. Ir šiuo atveju vietoj šios vietos galima uždėti matmenį. Taip. Ir 26 metrai. Taip, tai šiuo atveju turėtų būti 26 metrai. Taip, gavosi labai toli. Čia bus atstumas 26 metrus, padalinsim iš dviejų. Tai bus lygu. Tai čia mūsų centriukas. Tai ir tada galim visus elementus perkelti kitą padėtį.
Taip, atstumai tarp 5 metrai 2. Taip, tai čia bus 5 2 0 0. Čia galima. Šiuo atveju pasakyti, kad suvienodintų atstumus. Taip. 5, 2, 5, 2. Gerai, galim sudėti visus. Ir paspaudžiu equal ir turėtų tvarkingai išdėlioti pagal atstumą. Visi 5, 2. Tvarkingai. Taip, toliau. Liko ištampyti. Taip, tai pusę santvaros kaip ir jau turiu. Čia galima tada patrinti. Modify extent. Pratesam. Taip. Aukštis vidury 4 metrai 300. Tokiais atvejais gali pagelbėti ir pagalbinės ašinės linijos arba pagalbinės plokštumos, tai reference line'ai. Tai tiesiog šiuo atveju reference line'ą perkeliu į 4300. Taip. Ir reiškia šitos linijų komponentus perkeliu į viršų. Šitą liniją irgi patraukiu į viršų. Ir va tokiu būdu, kombinuojant įvairius braižymo būdus, metodus, galima tvarkingai susipaišyti santvarą. Toliau. Čia galima irgi vat, pagalbinės tas linijas išsibriežti. Taip pat galima nusipaišyti ir pagalbinių linijų. Ir uždėti laikinus matmenis. Ir nurodyt, kad pagalbinės linijos būtų išdėliotos vienodo atstumo. Čia man nukrypo. Taip, čia dar vieną reference line. Taip, ir čia. Taip, ir gražiai išsilygiavo ir tose vietose, kur kertasi pagalbinė linija, prisnepin šių linijų susikirtimą. Ir čia aukštis čia turėtų būti 1,730. Vienas 7.30. Taip, užsižymė dvi linijas. Ir atsiranda burbuliukas, iš to burbuliuko keliu į susikirtimo vietą.
Čia dar pakoreguoju. Taip, tai santvarą turiu, išsitrinu perteklinį informaciją. Ką tokio? Dabar čia, kur nupaišiau šitą variantą. Tai čia schema, tai čia per šitos drafting views. Per Kaip? Ką turi tu omeny elementą? Tai čia Sanfore 3D, ten aš paišau kaip autokadų iš paprastų linijų. Tai aš jums parodžiau, kaip sakyt, du variantus. Jeigu norime 3D santvarą koreguotis, tai tada Edit Profile galiu paspausti. Ir galiu irgi vat, koreguoti būtent profilį, kaip santvaros bus formuojamas visos dalis. Top chord, bottom chord, tai viršaus, apačios linijos. Galiu nusipaišyti, kokią noriu santvarą. Galiu edit family paspausti ir tada nusipaišyti santvarą būtent tokios konfigūracijos, kokios man reikia. Tai tarkim, mano atveju man reikia šitų tarpinių linijų, nu, kaip pavyzdys, ir spaudžiu load into project, overwrite ir papildomi stripukai dinksta. Ir tarkim, man irgi to tarpinio stripuko vidury nereikia. Tai šiuo atveju edit family, vėl tarpinio stripuko man nereikia. Ir matoma, apatinis stripas formuojamas mėlyna linija, viršutinis rausva, šitie pasidirę stripai žalia linija, o šonai juoda linija. Tai spaudžiam create ir yra top chord, bottom chord, web, tai reiškia vidinė struktūra. Ir su šiais pasižymiu įrankį ir galiu formuoti santvarą, kokios man reikia, kokios nori formos. Kursiniam projekte, kiek žinau, jūs turite tą santvarą viršutiniam stoge jūsų pastatą, tai galite šiuo atveju rinktis, rekomenduoju iš tų standartinių, ką Revitas turi, kad nereiktų čia eiti ir labai modifikuoti tuos nustatymus. Tiesiog pabandyti suderinti su vadovu, kad leistų naudotis santvaros variantą. Ir paskui užsikrauti reikia tada atitinkamai profiliuočius. Tai tarkim, pagal užduotį turime viršui yra du kampuočiai, 110. L du kampuočiai 110. Pasitikrinu, kaip tie kampuočiai atrodo kampuočiai, nelygia šoniai. Ir tai šimtas, šimtas, šimtas. Tai tenai, man rodos, kampuotis yra lygiašonis. Šimtas ant šimto ir storis 10. Tada reiškia netaisyklingai pasirinkau. Pasirenku kampuoti lygiašonį. Taip, abudu šonai B ir H yra vienodi. Ir susirandu šimtukas ir lentynėlė storis 10. Tai va, reiškia mano visi duomenys, storis, plotis ir taip toliau yra čia pateikti. Dabar Revite tiesiog keliauju į Structure Framing. Structure Framing. Ir pasirenku Europe Specific Steel. Ir čia This frame IPE, taip, double angles, taip, yra dvigubi kampuočiai, pasirenku dvigubą kampuotį ir galiu spausti load.
Ir dabar programa klausia, kuriuos tos dvigubus kampuočius norėčiau įsikelt. Tai šiuo atveju susirandu šimtukas ir pagal tai šimtas šimtas sienutės lentynos ilgis, taip, 110. Taip, BD. Nu, pabandysiu šitą pasirinkti. Taip, ir dabar santvarai pasirinku pačią santvarą, edit type. Ir pasirenku, kad viršutinis top chartas bus šiuo atveju. Dvigubas kampuotis. Spaudžiu OK. Ir va, gražiai uždėjo dvigubą kampuotį. Taip, tai čia turiu vat, tokiu būdu galiu susitvarkyti santvarą pagal savo poreikius. Ir, tarkim, santvaros parametrai, kur čia buvo trasheif, bus 1730. Ne, buvo 4300. Ir santvaros ilgis. Kur čia planą turėjau. Taip. Žinau. Ir 26 metrai. Taip, filter, taip, trust santvarą. Ir nusirodau, kad jos ilgis turėtų būti 26 metrai. Va, santvarą, tarkim, realių matmenų. Tada pasikoreguoju skauboksą, kitus elementus, tai jeigu tą daryčiau 3D erdvėj. Taip, tai 2D pasidariau, tai iš karto rekomenduoju pasidaryti naują lapą. Lapas, pavyzdžiui, pasirinkam lapo dydis šiuo atveju pagal užduotį, man rodos, galim pasirinkti A3, A2 arba nu, galim pagal situaciją žiūrėti taip. Ir iš karto čia galiu patalpinti Drafting Views santvaros schemą. Taip. Ir pasirenku pavadinimas. Santvaros schema. Mastelis 1:100. Ir kaip suprantat, santvaros visa schema nerodoma. Rodoma tik tai pusė. Pusė varianto. Tai kaip tą pusę pavaizduoti šiuo atveju. Šiek tiek komplikuotas atvejis. Tai arba galima pratrinti kai kuriuos komponentus, arba galima bandyti uždėti masking region. Tai šiuo atveju maskuojantis toks kaip ir regionas, kur uždėjus vadinamą maskuojantį regioną, turėtų pasislėpti visos linijos ir bring to front. Taip. Ir lieka tik tai, tarkim, matmenys. Tai matmenys galima irgi kai kuriuos nuimti.
Ir tada lieka va toks variantas. Tai linija pažymėjus galima pasakyti, kad linija turėtų būti invisible line. Iš sąrašo galim pasirinkti invisible line. Ir tada brėžiniai praktiškai nesimato. Tik tai šiuo atveju matmens linijos matosi per visą sanforos ilgį. Tai galimas variantas, kaip tą galima irgi apžaisti. Tai tiesiog dedamas matmuo iki centro ir šiuo atveju nurodoma, kad replace text div, kad šioje vietoje mes turime su žvaigždutė matmenį ir 5200. Ir tada įterpiam, kad čia yra su žvaigždutė. Tai reiškia, kad matmuo rodo netikrai, kaip sakyt, atstumą, bus 2600 su žvaigždutė. Tai šiuo atveju rankinis įvedimas nėra labai taisyklingas ir šiuo atveju mes neturim galimybės kaip AutoCAD'e vieną galą matmens visiškai anuliuoti, ištrinti linijas matmens ir taip toliau. Tai norint atitikti visiškai, tarkim, užduoties variantą, tai galimas apėjimo būdas būtent va toks. Ir tada turim gražų, galim taip pasakyti, santvaros variantą su schema, kuri atitinka užduotį. Taip, jeigu čia norėčiau įkelti tą būtent 3D variantą, tai tada kaip tai turėtų arba galėtų atrodyti. Tai plane aš pasidarau tada vadinama elevation, framing elevation. Užsidedu elevaciją būtent ant savo ašies, go to elevation. Ir turiu santvaros schemos vaizdą čia. Ir tada galiu, tarkim, pjūvį ištrinu. Paslėpiu, kaip sakyti, hide. Ką mes čia turim? Taip, vėl prisiskyrė šitas. Taip. Ir tiesiog apkerpu vaizdą santvaros. Galiu šiuo atveju apkropinti iki reikiamos dalies. Tai šiuo atveju galiu uždėti irgi matmenis. Kaip pavyzdys. Taip. Ir matmenį, tarkim, perkeliu čia. Ir uždedu bendrą santvaros matmenį. Ir 26 metrų. Taip. Ir tada tiesiog kropinu gražiai, bet šiuo atveju matmuo irgi dingsta. Tai nėra labai gerai. Tai kitas būdas, galima matmenį palikti. Irgi uždėti vadinamą annotation variantą, irgi uždėti maskuojantį regioną ir paslėpti, tarkim, tą dalį. Ir tada šis elevation vaizdas įkeliamas irgi į lapą. Tai iš karto komponuojant vaizdus lape, galima tvarkingai gauti iš karto matyti situaciją. Ko trūksta, ką reikia papildyti ir taip toliau.
Tai šiuo atveju gal net būtų prasminga visą santvarą parodyti, nes, kaip matote iš pateiktų pavyzdžių, sudėtingiau yra paslėpti informaciją arba ją ištrinti, negu parodyti tiesiog visą santvaros elementą. Tai manau, šiuo atveju, jeigu parodysit pilną santvaros vaizdą, tai nebus klaida. Tai tokie paslėpimai arba tokios modifikacijos būdavo seniau daromas, kad sutaupyt braižymo laiką, nes braižydavo ranka žmonės daugeliu atveju ir kad techniškai padaryti darbą lengvesnį būdavo atliekami tokie pakeitimai. Dabar šiuo atveju, kadangi braižymas vyksta naudojant kompiuterinės programas, tai va, aš iš karto jau turiu santvarką, kam man ją visą slėpti, kam man pašalinti informaciją vartotojui, kuri gali jam būti prasminga, naudinga ir reikalinga, kai tuo atveju galiu pilnai parodyti visą reikiamą informaciją. Tai šiuo atveju labiau būčiau linkęs link to varianto, kad gali atrodyti pilną santvaros schemą ir tiesiog rasti vietos lapę, kur ją patalpinti. Ir aišku, jeigu atsiskaitomas darbas elektroniniu formatu, tai lapo dydis nėra aktualus, galima kokį norit lapo dydį pasirinkti. Aišku, jeigu jūs spausdinsit popierinį variantą, pasirašinėsit popierinį variantą, tai tokiu atveju nuo lapo dydžio šiek tiek priklauso ten. Nežinau, kiek dabar kainuoja spausdinimas, bet gali šiek tiek keistis informacija. Taip, toliau, kaip suformuoti mazgą, tai mazgą vėl formuojama, naudojam arba vieną iš variantų, arba 3D variante santvaros išsikerpų mazgą, tai reiškia naudoju mazgo įrankį callout ir iškerpų mazgą. Ir turiu gražų variantą, kurį galiu iš karto patalpinti pas save į lapą. Ir tai parinkt, kad tai bus detail view. Taip, ir va turiu santvaros, pavyzdžiui, mazgas, vienas iš pavyzdžių. Ir tiesiog ryšys yra. Ir tada šioje vietoje galiu naudoti kombinuotai braižymo būdą ir likusius komponentus, elementus galiu tiesiog rankom nupaišyti. Formuot, pavyzdžiui, plokštelę, kaip pavyzdys, tarkim, iš linijų. Tai plokštelę, aišku, geriau formuoti yra su įrankiu Fillet Region ir suformuojama, tarkim, plokštelė, kuri patalpinama šioje vietoje. Ir paskui plokštelės tą padėtį galiu keisti, tarkim, nustumti ją į Send Backwards, nustumti galą, iškelti į priekį, send to back. Na, nenori į galą lyst. Tai, bet galima toks, man rodos, variantas. Galima parodyti elementus, kurie slepiasi už plokštelės. Pavyzdžiui, vat, punktyru parodau, kad yra elementai, kurie slepiasi už to daikto. Ir tada gražiai automatiškai nubraižoma punktyru ta dalis. Tai čia toks kombinacija, jeigu turime tik santvarą ir be įdėtinių detalių. Kitas variantas, vėl susikur drafting views ir patį santvaros mazgą, tarkim, šį mazgą nusikopijuoju jau į tą drafting views. Ir tada jau jį detalizuoja šioje pozicijoje. Tada šiuos elementus paverčiu ašinėmis linijomis.
nes jau jie reprezentuoja centerline mano ašis. Ir dabar ant ašių aš turėčiau formuoti elementus load family components. Tai dabar vietoje trimačio komponento aš įsikelsiu dvimatį komponentą. Keliauju į detail items ir iš detail items susirandu metaliniai elementai. Waterproof, taip. Structure details. Connections. Taip, kur čia tie metal structure steel framing, taip, steel sections, taip. Ir čia įsikeliu tada jau atitinkamus komponentus iš šio katalogo, pavyzdžiui. Tai man reikalingas kampuotis, tarkim, kampuotį pasirenku, spaudžiu load. Ir kampuotis šiuo atveju man reikalingas 100, 100, tai dabar matau, kad pagal standarto reikalavimus nerandu tokio, tai pasirenku kažkokį artimą variantą. Ir kampuotį patalpinu į šią padėtį. Ir šiuo atveju kampuotį reiktų pasidaryti jo, tarkim, dublikatą. Ir įsivesti, kad man reikalingas kampuotis, kurio lentynėlė 100, 100 ir storis 10 mm. Kaip pavyzdys. Ir tada pasikoreguoju. Čia rašau 100, čia rašau 100, rašau 10. Toliau X, Y, žiūriu, koks yra X, Y šioje schemoje. Ir žiūriu X, Y. Taip, X, Y parametrai imami iš šios lentelės. Taip, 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 HB. Bus 30,4, man rodas, į X, į Y, 30,4. Taip, tai čia rašau 30,4. Toliau yra SX momentas, inercijos momentas ir plotas. Irgi va tuos parametrus reiktų susivesti tvarkingai iš katalogo. Tai susitvarkius, turiu tvarkingą profilį. Toliau išilginį profilį pasidarau su šiuo atveju pasirenku pavadinimą kampuočio, spaudžiu rename, copy, išsisaugau pavadinimą ir tada regions. Ir sukuriu tiesiog papildomą regioną. Šis regionas bus pas mane, vadinsis edit type. Ir plieno konstrukcijos, pavyzdžiui, plienas, mediena, metalinis laikiklis, nu, tarkim pavyzdys, duplicate. Ir tada įrašau, kad tai kampuotis, tada fillet background, fillet color, šiuo atveju pasirinku, tarkim, baltą, bus nepermatomas. Tada solid color nuspalvinu ištisinę spalvą. Tada brūkšniuotė nereikalinga man išorinė. Ir taip, ir turiu kampuoti. Ir čia įrašau, kad kampuotis. Užpildau informaciją parametrinį. Ir spaudžiu OK. Ir tokiu būdu aš sukuriu regioną, kuris gali būti, matot, tampamas ir šiuo atveju jisai reprezentuoja mano siją. Dabar sijos linija,
kuri vat viršui yra arba kampuočio priekis. Tai čia pasirenku iš linijų ir pasirenku continuous ir šiuo atveju turbūt saura linija 1, 2, 5 ir tiesiog nusibrėžiu tą liniją. Tai va šitas vaizdas bus mano kampuotis ir aš jį tiesiog perkeliu į atitinkamą padėtį. Tada pasuku reikiamu kampu, perkeliu pasukimo elementą ir tiesiog aš ištraukiu, ištempiu tiek, kiek man reikia. Tik tai ašis tada jau yra šiuo atveju šito kampuočio nutolusi tam tikru atstumu. Jeigu čia žiūrim, ašis yra nutolusi per 35 mm. Ir jeigu pažiūrėsime į šį katalogą, tai čia Y, X yra 30,4, pagal užduotį 35. Tai reiškia, kad su offsetu aš šią liniją turiu nuoffsetint per 35. Ir čia bus mano tikroji mano viršaus lentynos padėtis. Ir tiesiog perstumiu į viršų. Ir tada su extend įrankiais pratesiu liniją ir galiu šiuo atveju ši linija turėtų būti ašis priekyje ir jau galiu vat, uždėti iš karto matmenis. Taip, pagal užduotį matau 35. Taip, tagas 2 kampuočiai 100, 110. Galiu, kaip matot, tagint ir šiuo atveju tagas bus 2 kampuočiai. Taip, va, turim tvarkingai užtaginau. Ir tokiu būdu pildom visom komponentais, elementais, detalėm. Jeigu kažkuris žymėjimas arba elementas arba jo matmenis nėra aiškus, pavyzdžiui, lovys 22. Jeigu mes nukeliausim į katalogą ir atsidarysim loviai, UPN lovys, pavyzdžiui, karštai valsuotas, ir mes čia 22 ko neturim. Ką reiškia 22? Tai reiškia 22 cm. Pagal europišką standartą reiškia 220 mm. Tai pasirenkam, reiškia tokį lovį. Ir tokiu būdu ieškau katalogę ir įsiterpiu lovį, kuris reikalingas, pavyzdžiui. Ir tada su align mygtuku prilygiuoju kampuotį. Man rodos, čia kampuotis buvo. Taip. Ir kombinuoju savo namų darbo schemą. Taip, tai matau laikas jau kaip ir baigęs, tai principas būtent būtų toks, dvimačiais komponentais arba pasidarius pirminį variantą 3D, paskui dvimačiais komponentais galime pabaigti visą darbą formuoti. Taip, namų darbas 2. Tai dar įkelsiu papildomai video, kur irgi šiek tiek daugiau detalių pateikiama, kaip tą darbą padaryti, keletas kitų pavyzdžių. Ir tada susirandat savo schemą, išsianalizuojat schemą ir vietoj vingiuotos linijos galima dėti paprastą liniją breaking line. Ir kaip minėjau, pagrindiniai komponentai tie patys tagai, matmenis ir šiuo atveju skirtumas nuo pirmo namų darbo yra tas, kad mes daugiau naudojam dvimačių komponentų.
Tai ačiū dalyvausiems ir tada sėkmės darbuojantis. Yra, vat, DVFX. Taip, man šito netidaro. O su autu, ką du bandžiau su viskom, man šito netidaro niekaip. Taip, tai turime internetinį peržiūros įrankį, kur, man rodos, minėjau. Tai A360 Autodesk Viewer. Tai Free Online File Viewer. Tai reiškia, nieko instaliuoti nereikia. Ir tiesiog atidaro praktiškai bet kokį 3D, 2D failo formatą. Matot, galite AutoCAD'us, Revit'us, inventorius, DVF'as, IFC modeliai ir įvairių programų, ne tik Autodesk'o. Tai apie 50 skirtingų failo formatų šitą platformą atidaro. Tai kaip ji veikia, tai tiesiog prisijungiat su savo paskyrą ir tempimo būdu įtempėt failiuką. Taip, get started. Gerai, reikėjo paspausti get started. Prisijungiat su savo paskyra. Ir rašo drag and drop. Tempimo būdu įtempiam norimą failiuką. Ir jeigu reikia klientui arba asmeniui nusiųst, kuris visiškai nesigaudo 3D, 2D arba brėžiniuose, per šitą programėlę linką nusiunčiat, žmogus naršykliai atsidaro telefone ar kompiuteryje, jam nieko papildomai instaliuoti nereikia ir jisai gali pasižiūrėti 3D jūsų pastatą, gali pasižiūrėti brėžinį, gali pasimatuoti brėžinį reikiamą dalyką. Štai va, kaip atrodo brėžinukas. Ir va, prisiartinu, galiu va, pasimatuoti, matavimo įrankį užsidėti, paukšt, pasimatuoju, va, 550, čia 250 turėtų būti, nu, apie 250. Ir galiu va, net pažymėti objektą ir paspausti properties ir va, parodo man visą informaciją, kas šį per daiktas, galiu tą patį paspausti čia. Ir matom, kad tai yra metalinė sija, dvigubas L kampuotis, 60x10, metalas, taip, EN standartas, 10025 ir štai visa informacija. Šiuo atveju, darant šį brėžinį, žiniaraštį dalis studentų daro rankiniu būdu, tiesiog drafting views. Tai tarkim, bet šitam pavyzdį parodytas, čia žiniaraščiai yra automatiškai padaryti. Jūsų atveju čia, tarkim, kaina yra suskaičiuota, čia kaip pavyzdys, tai kainos nebūtina skaičiuoti. Toliau yra įterpti ir paveiksliukai, paveiksliukų irgi nebūtina įterpti. Tai šiuo atveju reikia poziciją, techninės charakteristikos, tada modelis, kiekis ir ilgis vieneto bendras viskas. Medžiagų kiekiai, tai šiuo atveju tiesiog, kadangi metalas tas pats, kaip ir betono atveju, galima šiuo atveju vieną metalo kiekį išspausti arba galima pagal poziciją išrikiuoti ir suskaičiuoti bendrą metalo kiekį šiuo atveju. Metalas dažniausiai tonomis, kilogramais išsakomas. Tai lentelės struktūra čia senesnė versija, mato dar ne Vilnius Tech buvo. Tai žiniarašio forma čia parodyta, kokie laukeliai iš Revito įterpiami. Tai bus, kaip sakyti, paprasčiau žinot, kokius laukelius reikia pasinaudot. O Revit'e juos tiesiog pervadinat, sugrupuojat taip, kaip darėt pirmam namų darbe. Tai logika, principas galioja kaip pirmo namų darbo, pjūvio linijos kaip pirmo namų darbo,
pavadinimai žymos kaip pirmo namų darbo per viršų centrą. Ir taip, tekstai ISO standartas, virinimo siūlės irgi ISO turėtų tekstas būti. Tai čia turim dar porą tokių pastabėlių. Dėl tai žiniaraščio dar pamačiau. Kaip? O kaip vienetus pakeis žiniaraštėje vienetus, pavyzdžiui, iš kilogramų tonas. Tonas ir taip toliau. Tai čia turim kilogramus, taip. Ir atsidarau žiniaraštį, formatavimas ir tarkim masė kilogramais. Ir mes apgaukim programą, nuimkim varnelį ir pasakykim, kad čia bus tonas. Ir pasikeičiu biškį tikslumą, čiurkšt. Ir svarbu nepamiršti, jeigu kažką kaitaliojam, įves teisingą informaciją. Ir va, tonas. O dabar, jeigu norėtumėte tą įrašyti M tas trečioji, pavyzdžiui, kaip būna kubinis metras, pavyzdžiui, tai kaip užrašyti į tą? Pavyzdžiui, reikėtų tūris būtų kubinis metras, tai kaip įrašyti dabar tą M kubinis? Kubinis metras, tai vietoj kilogramų kubinių metrų neįrašysi. Ne, bet aš kalbu į tūrį dabar. Į tūrį dabar, kai užrašai viršutinę lentelę, rašai tūris, kablelis, kubinis metras, bet tai kaip tą kubinį metrą užrašyti šį čia. Žinau, kad... Prie betono, man rodos, yra lentelė mano. Tuoj aš... Ai, prie betono, gerai. Tikiuosi aš, kad suprantu, tai reiškia tą skaičiuką... M3, jo, o kaip, pavyzdžiui, tiksliai užrašyti, kad būtų, va, kaip apačioj? Tai šiuo atveju mes naudojamės tipiniais Windows'ų įrankiais. Yra toksai daiktas kaip character map. Tai reiškia Windows'ų teksto simbolių įrankis. Ir čia yra visi teksto stiliai, tie patys, kur Windows'ose. Ir yra va, kvadratas, yra kubas, yra plius minus ir yra įvairūs reikalingi simboliai. Daugiau, mažiau, lygų ir taip toliau, matematiniai simboliai. Spaudžiam Select, Copy, keliaujam į programą, Ctrl V, Enter. Ir va, čiukšt. Kita alternatyva, ar taip, jeigu pažymėm tekstą. Font. Underline. Ne, čia neleidžiu. O jeigu taip tekstą rašytumėt, tai man rodos bendrai rašant metrai 3 leidžia pažymėti ir pakelti virš. Tai čia jeigu tekstą kur nors antrą aprašomajam dokumentą rašysi, tai galit tokiu būdu tą padaryti. Taip, kas dar? Tai čia būtų pastabos dėl šito, dėl antro namų darbo tada pakomentavau. 3D vaizdo galit nedaryti, bus paprasčiau. Tai šiuo atveju, kadangi būtų paprasčiau, tai 3D įrankių tada nenaudokit šiam darbui, naudokit viską 2D. Tai reiškia visus vaizdus darot atskiruose drafting view'uose ir nupaišot tą patį piešinuką, kurį turit savo užduoties lape. Tik šiuo atveju profiliuočius, kurie yra pateikti jūsų užduotyje, jie pateikti gostiniai, rusiški, seni. Tai pasižiūrėkit artimą pagal matmenis europietišką skerspjūvį, profilį europietišką. Dabar, kaip minėjau, metalurgija.lt puslapyje galit. Metalurgija. Galit rasti katalogus, metalo žinynas yra. Ir tarkim, kampuotis. Dabar kokią nors užduotėlę atsidaryti. Taip, metalo užduotis.
Nu va, čia du kampuočiai L63, sienutės storis 6. Tai reiškia lygia kraštis. Tai tada keliauju į metalurgiją, pasirinku kampuotis lygia kraštis. Čia turiu vat visus standartus, europietiškas standartas EN, tai mes šiuo atveju naudokim europietišką. Dino ar kokio kito mums tada nereikia. Ir tada žiūriu pagal katalogą artimiausias 63, geriausia valint į didesnę pusę, tada didesnį atsargos koeficientą paimam, jeigu buvo, pavyzdžiui, suskaičiuotas skerspjūvis. Pavyzdėje buvo parinkta 66, tarkim, jeigu pasirinksiu 65/6, nu, šiuo atveju nebus klaida, ar 60 ar 65. Klaida būtų, jeigu pasirenka ten 25 arba 90, tai jau labai stipriai prašokat nuo užduoties reikšmių. Taip, toliau, ką čia turim, U profiliuotis 22, taip, tai tada mes metalo žinynas, U profiliuotis UPN'as 22, reiškia 22 cm, tai šiuo atveju vat, UPM 220 reiškia atitinka aukštis ir turime tą patį elementą. Dabar Revitui komponentus būtent šiai užduočiai atlikt. Taip, tarkim, sukurkim kitą drafting viewsą. Ir spaudžiam insert ir susikeliam arba drag and drop galim daryti. Ne, drag and drop gal nepavyks, insert. Ir tada keliaujam į detail metric library. English. Taip, reikalinga UK. Tada susirandam detail items, tai šiuo atveju detail items reprezentuoja dvi mačiai komponentai. Ir čia susirandam mums reikalingas plienas steel structural concrete connections details. Ne, gal čia nebus. Taip, steel, masonry structure coarsening metal timber. Gerai. Structural steel framing, taip, steel sections, taip, ir taip. Čia matau American standard, amerikietiško standarto. Korus, čia bus britiško standarto. Nu, šiuo atveju naujų nekursim, naujų nesiūsim, tai pasinaudokim kažkuriuo iš pateiktų. Tai šiuo atveju tada imkim britišką korus standartą. Korus, čia gamintojas korus, kuris metalo skerspjus formuoja ir tokiu atveju... Paieškos laukelį galim rašom gamintoje, plienas ir profiliuočiai.
Ir taip, korus special profiles, steel sections. Taip, turim katalogą, man rodos, čiuk, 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 žiūrim, kur čia skerspjūviai, va, prasidėjo skerspjūviai. Ir tada galim naudoti korusą. Gerai, tada šitą daiktą įkelkim jum prie užduoties. Išsaugokim. Taip, išsaugokim prie dokumentai, tai bibliotekos projektų literatūra. Tai tarkim prie literatūros. Ir atsidarom folderiuką ir... įdėsim čia. Taip, tai yra Trimble Connect ir prie šičia turim britiškus skerspjūvius, tai galima pasirinkti tada analogus iš čia ir bus tada jums paprasčiau. O, tarkim, kampuotis. Spaudžiu atidaryti, kur ten buvo tu, sienutės šiam. Storis 8, pum pum pum, 60, 60. Nu, artimiausias 90. Taip, ir tada keliauju į Annotate ir spaudžiu Components. Ir, nu, va, uždėjau metalo perpjautą elementą. Jeigu reikia padaryti dvigubą, padarau tokį variantą. Dabar plokštelė formuojama su fillet regionu. Iš sąrašo pasirenku šiuo atveju skalda, plienas, plienas, mediena, medinė, taip, gruntas, pamatų metaliniai laikikliai. Plieno, plieno, sienos konstrukcija. Metaliniai laikikliai, pasidarysiu dublikatą. Plienas, tarkim, ir... nu, kol kas plienas galim pavadinti. Ir pakoreguokim tada brūkšniuotės tipą plienas. Gerai. Tai čia būtų plokštelė. Jeigu perpjaunam plokštelę, storis turbūt turėtų būti sienutės 25, tai ištisinė linija ir storis turėtų būti 25. Taip. 1, 2, 5, 25 arba 35, man rodos. Ne, bus 35. Ištisinė linija.
Taip, matom perpjautą plieno elementą. Ir dabar galime suformuoti plieno elementą, tarkim, kuris yra neperpjautas. Tai edit type, plienas, pjūvis. Čia bus, tarkim, pjūvis. Plienas tiesiog. Tai neperpjauta mes padarom, kad būtų solid spalva. Ir spalvą uždedam baltą. Taip, neperpjauto plieno linijos storis šiuo atveju pas mus turėtų būti pagal standartą. Standartas, standarto iškarpa, ištrauka yra planeryje prie linijų storių. Tai linijų storiai turi būti išlaikomi. Taip, galim spausti Ctrl F, linijos. Statybinių brėžinių linijos, taip, ir čia turime linijų tipai ir jų taikymas ir parašyta, kur tokios linijos ir visokios kitokios taikomos. Dabar linijų grupės. Siauroji linija 0,13 arba būtų 0,125, tai realiai 0,25 per pusę padalinus. Tai kaip matote, linijų storiai kinta dauginant iš dviejų. 0,125 dauginu iš dviejų, gausiu 0,25, 0,25 iš dviejų, gausiu 0,5. Taip, turim labai platinį liniją ir plačioji liniją ir siauroji liniją. Dabar jeigu pažiūrėsim brūkšniavimas, tai brūkšniavimas dažniausiai yra 0,1.1, tai matot liniją 0,1.1, keliaujame viršų, 0,1.1, siauroji ištisinė linija. Siauroji ištisinė linija, siauroji linija yra 0,125. Tai reiškia brūkšniuotės arba ribos tarp skirtingų medžiagų, vaizde, pjūvė ir kirtinėje. Skirtingos medžiagos, jeigu yra 0,1.1, siaura linija. Dabar taip, šitą platesnę liniją žiūrim, ieškom analogo. Taip, matome pavyzdys pjūvis, tarkim, sienos fragmento ir linijos tipas yra 0,1.2. Keliauju viršų 0,1.2 plačioji ištisinė linija. Plačioji linija yra 0,25. Tai reiškia, pjūvyje naudosiu liniją 0,25. Siauroji linija bus 0,1.3. Taip, jų vietokia, o kur tą labai plačią naudo dabar? Taip, 0,1.3 linija, 0,1.3 linija. Labai plati ištisinė linija, taip, 0,1.3, kur čia buvo pavyzdukas. Matomojo detalių kontrolinius nebrūkšniuojamame pjūvyje ir kirtinėje. Tai šiuo atveju, man rodas, jeigu turime architektūrinius pjūvius, būtent sienų, dažniausiai patalpų eksplikacijai ir nerodome brūkšniuočių, tada 0,5 sienos storis, kitu atveju 0,25, jeigu brūkšniuotės rodom. Dabar kitas storis, jeigu turim vaizdą tiesiog pavrodytą kaip kontūrą, matomojo detalių kontūro linijos vaizde matomo detalių, tai 0,1.2, tai bus 0,1.2, 0,1.2, plačioji ištisinė 0,1.2, tai 0,2.5. Galvojau, bus plonesnė. Nulis du penki, gerai.
01, tai 25, gerai. 25. Nu, tvarkoj, tada reiškia, darom, kaip parašyta standarte. Siauroji medžiagų ribos, brūkšniavimas, angų įdubų, rodiklių linijos, modulinio tinklo, trumpos ašinės linijos, iškeltinės, matmenų linijos, išnašų linijos, esamo kontūros. Esamas kontūras aplinkotvarkos brėžiniuose matomo kontūro linijos vaizde. Alternatyva 0, 1, 2, 4. Langų, durų, laiptų ir įrenginių ir kitų sutartinis žymėjimas. 1, 2, 4. Modelio tinklelio linijos vaizdų pjūvių ir kitinių vietų. Siūlė kontūrai aplinkotvarkos matomo kontūrų linijos vaizde 011, 011 matomo kontūrų linijos vaizde. A, tai vis dėlto teisyklingai prisiminiau. Tai pastato kontūro objektai arba metalinio profiliuočio kontūro objektai. Tada naudosim siaurąją liniją 013. Pjūvis 025 bus. Taip. Tada reiškia. Pagal ISO linijų tipus 0125, 011. Ir čia, pavyzdžiui, noriu tą patį profilį pavaizduoti šonu. Taip. Rodau jo šoninį vaizdą ir tada su linija dar pripaišau nulis vienas du penki. Tas pats kampuotis, žiūrint iš priekio, matom taip. Jeigu turėčiau tą patį kampuoti ir žiūrėčiau iš galo, tai tada tokiu atveju šią liniją keičiu į punktyrinę liniją. Ir punktyrinė bus linija dešt ir tada jos storis irgi 0125. Ir va, turim apsuktą kampuoti, o turim iš priekio iš galo kampuotis, pavyzdžiui, kaip atrodo. Dabar čia reikia pakoreguoti būtent šį linijos storį į 25 pagal standartą. Va, turim gražias spalvas ir gražias linijas. Ir jeigu ašinę liniją turim, tai ašinės linijos irgi pagal standarto numeraciją, kuri pateikta jūsų kataloge. Programoje ruošinėje pas jūs yra pagal numeriukus sukurtos visos linijos, centerlinas ir šiuo atveju ašinės linijos dabar reiktų vėl pasižiūrėti ašinės linijos taip. Siauroji ilgų brūkšnių su taškais linija, siauroji ašinės linijos taip 041, siauroji bus 0125. Taip, keliaujam į D-Center 0125 ir, pavyzdžiui, suformuoju ašinę liniją. Arba ašinę liniją per šitą dalį. Tai va, du pagrindiniai darbo įrankiai, tai yra detalės įsikeliam. Ir įsikeliam šituos fillet regionus ir juos tvarkingai pavadinam. Dabar, tarkim,
Šis filetrydžinas yra pas mane pavadintas plienas. Šiuo atveju aš juo vaizduoju kampuotį. Kampuotis yra būtent su tokiu kodu. Tai kampuočio kodą aš nusikopijuoju. Ir galiu pakeisti arba padaryti duplikatą ir parašyti, kad tai yra kampuotis ir iš priekio, priekis, tarkim. Ir prie tipo komentarų, tarkim, galim ir modelį rašyti. Tada, jeigu užpildom šitą lentelę, tada tie duomenys gali atsirasti jūsų žiniaraštyje. Ir tada, tarkim, tagą naudoju. Uždedu tagas ir iš tago pasirenku, kad mane domina tipo komentarai, type comments. Ir štai turiu gražų tagą su informacija. Ta pati padarau, tarkim, šiam objektui. Ir type comment. Steel čia plieną uždėjo. Nu gerai, tai tarkim reiktų modelį pasirinkti. Tai modelį parenkam ir įrašom tą patį modelį. Ir šiam objektui irgi padarysim analogiškai. Parinksim, kad būtų modelis rodomas. Ir dabar, kadangi įvedėm prieš tai modelį informaciją, gražiai rodomas modelis. Plokštelė, tai tarkim plokštelė. Čia turim plokštelę, kurios matmenis... turim 5200. Tai šią plokštelę irgi galiu, tarkim, duplikatą pasidaryti. Dedu du minusus, reprezentuoju plokštelę ir rašau, tarkim, 200 x, tarkim, ilgis bus 500 x ir 35 storis. Ir parašau, tarkim, milimetrai ir šitą koduką modelį čia įdedu ir plieninė plokštelė. Ir pavadinime pakeičiu, kad tai yra pjūvis, kad būtų aišku, kodėl tokie brūkšniuoti naudojama. Ir tą pačią plokštelę galiu nusipaišyti su 0,125. Taip, čia bus plokštelė, jos ilgis bus 500. Ir plienas šiuo atveju pasirinksiu, kur mano ta plokštelė, taip. Ir edit type, duplicate ir šiuo atveju, tarkim, iš priekio, priekis. Kaip matote, duomenys lieka tie patys, keičiasi tik tai tipo pavadinimas. Ir dabar, jeigu man reikės šią plokštelę sutaginti, reiktų brūkšniuotę pakoreguoti, taip pat kaip ir kampuočiui darėm. Padarom pilną užtušavimą ir baltas. Ir tagas, ir šiuo atveju pasirenku, pavyzdžiui, free ir galiu bet kurioje vietoje uždėti tagą ir pažymiu tagus ir pasirenku, kad tai yra modelis. Ir štai gražiai tas pats modelis. Pjūvyje tas pats modelis iš priekio. Ir aišku, uždedu tvarkingai matavimo vienetus. Taip, plokštelė, įdėtinės detalės. Dabar, jeigu reikia įdėti papildomus komponentus, kurie vadinami varžtais. Taip, kur dar žiūrim. Taip, ašinės linijos aptariau, plokštelės aptariau, komponentus aptariau, varžtai ir virintinės siūlės. Taip, virintinės properties,
Taip, virintinė siūlė skersinė. Siūlė skersinė. Tai galim nukopijuoti pavadinimą. Taip, tai virintinė siūlė formuoju analogiškai, tiesiog su filetridžinu. Edit type, susikuriu dublikatą, pasidarau virintinė siūlė. Tai bus šiuo atveju pagal pavyzdį siūlės aukštis A6. A6, pavyzdžiui. Tai reiktų standartą žiūrėti, jeigu normaliai projektuoti, dabar mes tiesiog mokomės, kaip tai atvaizduoti ir nupaišyti, suprojektuoti. Ir spalvą, tarkim, priskirkim, tarkim, ryškę, kad matytumėm atskirimą. Ir šiuo atveju padarau 6 mm dėžutę. Ir pilvuką padarysim, kuris pilvukas, tarkim, šitą liniją gal ne. Tiesiog paimsiu, nubrėšiu naują pilvuką. Liup. Gerai. Taip, pažymiu. Please select first entity to fill close to the desired end. Gerai, šita. Ne, tai čia turi būti. Ne, šis įrankis. Tangent encryption. Gerai, šitos galim ištrinti. Nu, tada šitą dalį centrą pažymiu, nuo čia iki čia, va taip va. Taip, linijos storis šiuo atveju reiktų pagal žymėjimą liktai 0,25, nes pjūvis, bet naudosim ploną 0,125. Man rodos, pagal standartą galima naudoti ir tiesiog galim pastumti šitą dalį ir iškelti į viršų, bring to front. Va, ir turim virintinę siūlę. Dabar virintinės siūlės žymuo šiuo atveju bus simbolis, man rodos, ir reiktų simbolis weld. Nėra, tada reiktų įsikelt simbolį, load family. Ir jisai turėtų būti prie tai šiuo atveju geriausia turbūt annotations open padaryt. Sudaryt bendrą ir parašyt, man rodos, weld. Welded connection, section elevation. Jeigu britiškoje nerasit, galit paieškoti amerikietiškoj, kaip tai atrodo realybėj,
Revit build symbol. Add a weld symbol to view. Va, yra instrukcija. Ir čia paaiškinta, kaip pridėti virinimo simbolį į Revito programą. Parent type symbols. Ir čia paaiškinta apie šį simbolį. Dabar jo, kaip minėjau, atsisiuntimas. Taip, kur jį rast. Taip, prepare palette, create annotate center. Konkrečiai neparašyta, bet šiuo atveju manau, kad šis simbolis galite rašyti paieškos laukelėje download arba family. Ir tada sudarom keletą papildomų langų. Ir tokiu būdu pabandom surasti, kur pasislėpęs šis simbolis. Taip, radom aprašymą forume. Ir tokiu būdu mes oficialiam Revito forume spaudžiam solved by ir einam į tas vietas, kur žmonės parašė, kad solved by. Ir vat, yra weld example. Ir galiu atsidaryti open file. Taip, matau, laikas mūsų jau kaip ir baigęs, tai tada čia pabaigiu kelius tuos komentarus, parodau, kaip įdėt suvirinimą ir kaip įsikelt varžtą. Tai video, kaip metalo daryti šitą dalį, kaip minėjau, yra, tai galit papildomai dar pasižiūrėti ir video siužetą, kur ten paaiškinta. Žiniaraštis, norint žiniaraštį suformuoti detalių komponentų, tai naudojam schedule items ir šiuo atveju, kadangi 3D objektų neturim, schedule quantities naudosim, material takeoff nėra ir šiam tikslui naudosim detail items katalogą, kad nesidubliuotų tie patys daiktai. Nu va, suvieninimo simboliukai čia pas mus yra. Ir va, yra daiktai. Tai juos Ctrl-C. Ir persikeliam į savo projektą. Taip, ir tada bom, tvarkingai už burbuliuką parodom, kur tas suvirinimo daiktas randasi. Ir čia įrašom 6. A. Ir suvirinimo siūlės ilgi. Tai tarkim, pas mus bus 500. Ir simbolis šiuo atveju taip, till using išjungiam. Tailą mums nereikia. Delete ištrinam. Ir turbūt toks daiktas turėtų būti arba kitą simbolį panaudojam. Dabar aišku, gražiau būtų, kad būtų linija uždėta taip, kad
ant lentynėlės būtų kažkas tokio. Gal šita šeima ir nėra pati gražiausia, tai dar galima tame forume rasti dar vat papildomų. Veltsymbol by TVT Tanas, Veltsymbol kitas RFA, tai galit rasti čia dar papildomų simbolių. Tai forumai ir tokiu būdu surandam reikiamą turinį darbui. Taip, gerai, tada kas liko, varžtas, annotate, taip, reikia varžto. Spaudžiam insert, load family. Dabar steel fasteners reiktų pažiūrėti, structure steel, first fixing, timber framing, metal components, timber framing, first fixing. Ir jeigu neklystu, čia yra varžtukai. Taip, čia yra varžtai, bet kaip matau, basbritus irgi varžtai yra amerikietiški pagrinde. Tai dabar nesenai atrodau, kad geriausios bibliotekos Revito skirtos Europai ir šiaip detaliai aprašytos, tai būtent vokiečių. Vokiečiai mėgsta viską pasidaryti tvarkingai. Ir taip. Gerai, tai dedam, pavyzdžiui, 18-ukas, varžtas ir annotate components ir štai uždedam varžtą. Aišku, varžto taisyklingas vaizdavimas turėtų būti tvarkingai suformuojama varžtui dalis, tarkim šiuo atveju galim pasirinkti plienas, kur mūsų buvo. Ir tarkim šiuo atveju būtų skylė turbūt 20 mm ir tada į tą skylę įtalpinam varžtą ir tada brėžinyje taisyklingai turėtų maždaug taip atrodyt varžto įstatymas. Bet jeigu paprastai dėsit, tai šiuo atveju tikslas, kad nu, mokėtumėt susirasti reikalingą šeimos objektą ir mokėtumėt įstatyti varžtą į reikiamą poziciją ir kad gautumėt nu, vat kažką tokio. Čia dar plokštelės uždėtos papildomai iš abiejų galų. Galima ir tas plokštelės uždėti. Taip, tai trumpas toks know-how, kaip pasidaryti paprastus komponentus ir iš, kaip matot, išmanus gaunasi parametriniai autokadiniai blokai, kur tiesiog vat, galima padaryti reikiamą šaltinį ir kaip minėjau žiniaraščiui, tada reiktų nurodyt, kad būtent sumarkiruoti elementai būtų skaičiuojami, o tie, kurie nemarkiruoti, būtų neskaičiuojami, nes kitu atveju gausit sudvejintus kiekius ar trigubus kiekius, nes tas pats elementas yra parodytas keliuose vaizduose. Tai būtų toks komentaras, kaip gauti taisyklingus kiekius būtent žiniaraštyje. Ir jeigu įsikeliu ir spaudžiu OK ir matot, vat, visi laukeliai, kiek yra pas mane projekte, vat, prikurta įvairių detalių, dvimačių komponentų, tai galybė, didžiulė galybė gausa, tai šiuo atveju aktyvuoju filtrą ir pažymiu, kad žymo turėtų būti, tarkim, 0A ir turiu tik tai vieną objektą. Tai šiuo atveju turbūt rekomenduočiau į komentarą įdėti tą žymėjimą arba į tipo komentarą,
Gal geriau į komentarą jo. Ir tada pagal komentarą išsifiltruoti filtrą. Tai būtų tokie komentarai, rekomendacijos, kaip reiktų pasidaryti šituos vaizdus. Ir kaip minėjau, jeigu turim čia sukeltus pagrindinius lapus, tuos lapus prasitrinat. Ir tikslas į visus lapus susidėkit reikiamus vaizdus, kad visa projekto struktūra jau matytųsi. Ir tada matysit, kuriuose lapuose mažiausiai informacijos pateikta, kurie lapai prasčiausiai atrodo, tai tenai pirmą dėmesį skirkit. Ir šiuo atveju Revit'e, jeigu koreguojat modelį, koreguojasi visi vaizdai. Jeigu sudėjot matmenis, tai matmenis pagrindas, tai susidėkit matmenis jau turimų vaizdų ir tokiu būdu jau mažai žingsniukais priartėsit prie finišo jūsų projekto. Tai būtų tokios rekomendacijos, pastabos. Gal kas turit kokį nors dar paskutinį klausimą? Norėčiau pasakyti, kad tik reikia Loretai Kanapickienį įrašyti į tenai dėl to pratesimo. A, jinai tvarko tos ir jeigu galite parašyti, kad rekomenduojate dėl to, kad daug darbų reikia padaryti ir kad rekomenduojate irgi, kad vėliau būtų ir viskas iš jūsų pusės, jeigu galite. Gerai, aš tada brūkštelsiu. Gerai. Dar būtų kokių klausimų? Tai man rodos, mes su kolega vienu iš jūsų turėjom susitikimą individualų, tai kėliau video, tai ten irgi pasižiūrėkit. Vienas kitas patarimas gali praversti. Ir kaip minėjau, jeigu susirašom, susikontaktuojam, galim pasidaryti papildomą mytą ir aptarti rūpimus klausimus. Tai jeigu daugiau nėra nieko, ačiū už dalyvavimą, sėkmės damušant darbus ir iki kito susitikimo tada. Visą gerą. Ačiū, visą gerą. Visą gerą. Ačiū, visą gerą.